Sveiki, sveikinamės iš projekto Skanios Kalėdos virtuvės ir šiandien svečiuose turime jaunosios kartos politiką Justiną Švėgždą. Sveiki, sveiki. Šiandien gaminsime šventišką patiekalą iš bulvių. Ar yra tekę matyti ant Kalėdos stalo kažką tai šventiško iš bulvių? Tikrai yra. Aš manau, kadangi mūsų lietuvių ta kultūra ir istorija yra susieta su tuo tokiu agrariniu gyvenimu, kaimo gyvenimu, tai na, bulvė yra turbūt neatsiejama mūsų šventinio ir ne tik šventinio stalo dalis. Tiesiog gyvenimo būdo dalis. Tikrai, tikrai taip, tikrai taip. O šiandien pabandysime pasigaminti prancūzišką bulvių apkepą, šiek tiek jį adaptuosime lietuviškam skoniui. Tai bus toks ir šventiškas, ir labai gražiai atrodantis patiekalas. Aš papasakosiu, ko mums reikės. Liuks. Padažui ir pačiai esmei patiekalo mums reikės pieno apie 500 ml, nes reikės ir bulvėm, ir dar padažėliui mėsos, taip pat reikės kokių 600 gramų bulvių, reikės grietinės, kietojo sūrio, šiek tiek sviesto. Sviestą tiesiog naudosim patepti kepimo indui. Taip pat reikės žolelių, reikės miltų ir reikės vištienos kelių šimtų gramų ir žinoma pačių geriausių natūralių prieskonių. Projektas Skanios Kalėdos rėmėjai Vegeta Natur pasirūpino, kad šventiniams patiekalams turėtumėm kokybiškų ir natūralios sudėties prieskonių. Nors Vegeta seniau buvo siejama su konservantais, tačiau atsinaujinusi sudėtis yra visiškai natūrali ir kokybiška. Visi prieskonių rinkiniai turi juodotos druskos, žolelių, daržovių. Taip pat nėra skonio stipriklių, kvapo stipriklių ir dėl to visa tai tinka įvairiausių šventinių patiekalų gamybai. Tai galime iš tikrųjų ir pasiruošti vištieną, nes ją reikėtų prieš tai išsikepti. Tai mums reikės natūralių ir kokybiškų Vegeta Natur prieskonių vištienai. Tai prašau, šitie turbūt, taip, ne? Šitie. Aš žinok, jau neturiu tave įspėti, kad jūs prisimėt tam tikrą riziką mane čia pakviesdami, nes aš žinok, esu labai prastas kulinaras, bet aš tikiuosi, kad tu mane čia tuo keliu pavėsi. Iš tikrųjų, tai kas liečia prieskonius, galiu pasakyti, kad su Vegeta Natur labai lengva gaminti, nes ant pakelio rašo visas šis kiekis, tarkim, yra skirtas kilogramui mėsos. Jeigu mes turime kiek mažiau nei pusę kilogramo, tai mums reikia kiek mažiau nei pusę pakelio ir logiška. Bus pats tas. Tai čia visiems tiem, kurie nemoka gaminti. Tai aš jums ačiū. Ačiū. Ir išsitrinsime, tuomet sudėsime į kepimo Gerai. Indą ir kepsime. Tai pagal mano matematinį supratimą mums viso pakelio nereikia. Nereikia, mums reikia kiek mažiau nei pusę pakelio. Pasakysi, kada raudona gerai, jau šviesa dega. Taip. Oi, oi. Nėra taip ir blogai viskas. Gerai, užteks. Ir belieka tik tais šiek tiek įtrinti, tai mes įsitrinsime. Paimsiu ir aš vieną. Jo, įsitrinkime, kad jinai tolygiai pasiskirstų visi tie prieskoniai mūsų. Ir mes vištytę išsikepsime 180 laipsnių orkaitėje apie 40 minučių. Ir kai šiek tiek pravėsime, tą mėsytę naudosime to bulvių apkepo padažiukui gaminti. Kol višta kepa, tai pasiruošime bulves. Jas reikėtų itin plonais griežinėliais supjaustyti, turbūt ranka galbūt taip plonai ir nepavyktų. Gerai. Tai galima naudoti daržovių pjaustiklę, o jeigu turite, tinka ir elektrinė, kad tiesiog už mus visą darbą atliktų. Tai mums tai reikės dubens ir taip įsidedam, kad viskas kristų gražiai, įsijungsime ir jums bus garbė dėti bulves, o aš spausiu. Puiku. Gerai? Gerai, bandykim. Turbūt pavargti neįmanoma su tokio aparatu. Tai mes tiesiog išsitraukim dar čia tos likučius. Matai, kaip gražiai va tokie, nu, čia galima būtų čipsus kepti. Tai gal tą ir kepsim, ar ne? Panašiai, bet iš tikrųjų dėl to ir atrodo labai gražiai mūsų tas troškinys, apkepas, ne troškinys, nes jis ir dėliosis tokiais. O kodėl prancūziškas? Todėl, kad šiaip iš tikrųjų prancūzai mėgsta irgi bulves ir jie šiek tiek grietinėlės deda muskato, deda triušienos ir daro irgi, ir pas juos net yra tradicija irgi iš senų laikų, tai dėti kaip garnyrą šitą apkepą arba daryti kaip pagrindinį patiekalą, jeigu jį patieki su mėsyte. Tai mes šiandien, kadangi mėsos padažėlį darysime, tai čia toks, nu, tikras karalius ant stalo. Viskas šaunu, Paryžius. Taip.
Taip, tai dabar kol kas atidedame į šoną ir eisime daryti padažiuko. Tai dabar pasigaminsime tokį lengvą padažiuką. Tai reikia keptuvės, įsipilsime pieno, tai panašiai apie 400 ml. Bet aš dažniausiai pilu iš akies, kad tiesiog pavirtų bulvės jame. Aš ir tavim pasitikiu, tai tu jau daryk, ką reikia. Taip, mes įpilsim. Pienuko. Galima naudoti ir grietinėlę, iš tikrųjų. Bet aš tai pagalvojau, kad mes lietuviai labiau pratę prie pieno. Manau. Tai čia šiek tiek pradės virti ir mes galime įsidėti bulvių prieskonio. Nes bulvių prieskoniai šitie turi ir muskato. Tai prancūzai irgi labai mėgsta į būtent tokį apkę padėti muskato. Tai mums labai tiks ir bulvių prieskoniai ir jame dar bus ir muskato. O Inga, turi man kokio darbo dabar? Turiu dabar prieskonius įdėti. O, liuks, tą galiu padėti. Prieskonius įdėti. O kokios dabar proporcijos? Dabar bandykime dėti pradžiai gal porą šaukštelių. Aš duosiu tokį šaukštelį, nereikia labai daug čia jų, nes dar bus ir kitų nuo skonių, nuo žolelių, nuo vištienos. Du šaukštelius, ar ne? Du šaukštelius įdėkim. Gerai, pabandom. Va. Rai. Štai. Ir mes, aš galiu leisti šiek tiek pamaišyti, kad viskas pasiskirstytų. Mes galim trumpam apsikeisti. Sveiki, tai čia yra Taplius ir skainios kalėdos. Aš jūsų šou vedėjas, dar kitaip žinomas kaip Šiulių Gordonas Ramzis. Šiandien ruošime ką? Apkepa. Taip. Prancūziška. Kas toliau? Tai dabar palauksime truputėlį, kol užvirs ir tuomet reikės sudėti bulves mūsų pjaustytas. Ir jos Gerai. Turės pavirti panašiai 2-3 minutes. Ir tuomet mes jau viską kelsime į kepimo indą. Kol pienukas įkais, mes galime išsitepti riebalais, tai tinkai ir aliejus galima ir sviestą naudoti savo kepimo indą. Geriausia rinktis indą, nu, kokiais pagarbanuotais kraštais, tartalečio indai tinka, nes tiesiog priduos tokio gražumo. Dekoratyvinio. Jo, ir galima tada dėti ant stalo iš karto su visu tuo indu gražiu. Kadangi jau matau ir pienas mūsų burbuliuoja, tai gal tada susidėkime... Bulves. Kartu? Dedam kartu? Dedam kartu. Vieningai. Aš prilaikysiu ir Gerai. Dėkite. Ai, taip ar ne? Na, ir tiesiog dedam, jos turi lengvai pavirti pienę. Jeigu pienuko matysim, kad trūksta ar neapsėmė, mes dar turim pasilikę šiek tiek. Mes bulvių tikrai nemažai čia turim. Taip. Nieko, kompanija irgi nemaža tai. Taip ir kalėdas suvažiuoja visa giminė, ar ne? Gal turite kokių istorijų? Kaip švenčiat kalėdas? Labai daug, visada pas senelius. Jie gyvena visai šalia Latvijos sienos, į Pakruojo pusę. O, tai toli važiuoti? Ne, nėra labai toli, gal 60 km turbūt. Ir labai tokių sentimentalių istorijų turiu dar iš tų laikų, kai automobiliai buvo gerokai senesni, žinai, ir nebuvo keliai valomi taip atsakingai, kaip dabar yra valomi. Aišku, kažkas galėtų, nes tik turbūt su tuo mano paskutiniu teiginiu, bet atsimenu, būdavo tos tokios, žinai, kai seneliai sako, kad seniau žiemos buvo daug baltesnės, taip. Daug daugiau sniego ir viso kito, ir išties aš galvoju, kad galbūt taip ir buvo. Ir aš atsimenu, kad mes praktiškai kiekvienas kalėdas, kai važiuodom pas senelius, kažkur užstrigdavom. Ir su automobiliu. Kas iškasdavo jūs? Ir tas ir būdavo smagiausia, kad visada kažkur degdavo šviesos namuose, vienkiemiuose, ir mes tiesiog eidome tos vienkiemius. Pas žmonės, pas ten gyvenančių žmonės. Tai tie žmonės mus 90 metų priimdavo pas save į namus, kol mes, nežinau, paskaitysim knygas ar pažiūrėsim filmukus. Ar ne? O tėvai tuo metu kasdavo sniegą. Tai esam, žinau, atsimenu puikiai Pakruojo rajone ir keletą antrų kalėdų rytų pasitikė tiesiog pas atsitiktinių žmonės, nes tiesiog privažiavimas buvo labai sudėtingas pas senelius, tai tos istorijos turbūt pačios svarbiausios ir mūsų labai daug prisirinkdavo. Gal 20, gal 30 senelių namus ir... Ir visi kartu, ar ne, bendraudavo. Taip, to aš labai ilgiuosi, nes vis tiek metų eigoje kažko netenkame ir ne iš savo giminės narių. Tai... Na ir vaikai turbūt užaugo, išsivažinėjo po visą pasaulį jau šiais laikais. Tai senelių namai visada yra kalėdos, tai šiemet irgi manau, kad nebus išimtis. Bet ir žiema šiemet tokia, kad galim pasikartoti istoriją ir kad teks prašyti. Mes savo vaikam jau galėsim sakyti turbūt. Taip, tiesiog. Pas mūsų žiemos buvo baltos, tai... Sugrįžo baltos, sugrįžo. Viskas sukas labai ratu. Smagu. Dabar mūsų vat, kaip tik bulvės verda. Mums šiek tiek liko bulvių, tai galima jas bus panaudoti, išsikepti kažko su vegeta natūrprieskoniais, kad ir garnyra prie vištienos ar prie kažko. Bulvių nebus per daug turbūt, ar ne? Kalėdų niekada. Dabar bulvės šiek tiek apvirė pienė
Mums reikia pasiruošti, kaip ir minėjau, kepimo indą, tai aš tiesiog atpjausiu sviesto, o jūsų Gerai. Darbas bus visur gražiai patepti, kad tiesiog galėtumėm paskui lengvai Gerai. Atsipjauti, kai norėsim valgyti. Tai štai, gabalėlis sviesto. Dabar tepam visą, tiesiog, ar tik kraštus? Visur, visur, ne? Visur, tepam Supratau. Visur. Va dar sviestuko, o koks minkštas, gerai. Štai. Ir visa esmė, kad skonį duoda ne tik prieskoniai bulvės, bet naudojame kietą įbrandintą sūrį. Ir tas sūris duoda, nu, tą tokį lengvą sūrumą, tą tokį turtingą skonį. Tai mes viską sluoksniuosim, dėsim bulvių, dėsim sūrio, vėl bulvių sluoksnį. Taip va. O sūris tai čia turbūt irgi prancūziškos kultūros dalis, ar ne, šito patiekalo? Kietas, šiaip iš tikrųjų Prancūzija yra žymi savo sūriais įvairiausiais, tai jie tikrai nuo seno naudoja įvairius tuos kietuosius sūrius, tą pabandysim padaryti ir mes. Gerai, mes čia taip turim, greitai, ne? Turim greitai čia. 10 iš 10 rašo tu šitą ištepimą. 10 Gerai. Tikrai. Tai dabar mes pasiemam savo keptuvę. Gerai. Kvepia, jaučiasi prieskoniai. Tai dabar tai reikia dėlioti bulves, aš parodysiu kaip. Gerai. Ir dėliojam Gerai. Taip gražiai. Nu, gal, Oi, labai gražiai. Visada abiem pasisekė puikiai čia šiuo atrodo. Jo, pabėga kartais. Nieko. Nėra čia taip karšta. Va. Ar ne? Pats gamini ką nors kalėdom, ar labiau pasitiki, nežinau, šeimos moterimis, mamas, močiutė? Žinai, pas mūsų šeimoje yra trys vyrukai. Aha. Tėtis, brolis ir aš. Aha. Ir mes turim vieną turbūt savo patiekalą, kiekvieną kūčių vakarą mes malam aguonas ir darom tą aguonų pieną. A, ir turim tai tą seną, nežinau ar vyrų, bet pas mus taip tradicijos aš taip susiformavo, kad turbūt dėl to, kad esam pagalgamai prasti kulinarai, mums vienas patiekalas ir tai yra leidžiama, žinai, pagaminti. Tai tą vieną mes atsakingai gaminam. Nuo pat ryto pavyksta. Tai, pavyksta. Nu vis tiek, 26 metai patirties, tai jau Daug. Būtų gėda pasakyti, jeigu nepavyksta, ar ne? Taip. Tai tas yra turbūt pagrindinis. Tai vis dėlto nesat iš tų, kurie visiškai tik sėdi ir laukia, kol jį valgydos. Ne, tikrai. Nežinau, aš kadangi pačiam teko tos tokios studentos savarankiškos duonos pakankamai anksti paragauti, tai vis tiek reikėjo toliau nuo namų, nuo tėvų išvažiuoti, tai kažkaip to maisto irgi reikėdavo prisimanyti, nes studentai juk restoranuose nevalgo, ar ne? O ką gamindavai? Žinai, turėjau kelis tokius savo patiekalus. Labai vištiena taip to buvo labai svarbi raciono dalis. Žinai, dabar gal nepasakytum, bet aš kažkada buvau geras sportininkas ir valgydavau daug vištienos, daug ryžių. Tai vištiena būdavo turbūt vienas iš esminių patiekalų. Ir mano tėtis buvo kultūristas ir brolis iki dabar. Tai visi sportuoja, tai vištiena. Šiaip šeimoje turbūt sveikas maistas dominuoja. Ką visiškai, galėdom ruošti? Visiškai aš atsimenu, kad nesveikas maistas buvo pakankamas toks tabu. Mes, pavyzdžiui, bulvių traškučius tik vasarom valgydavom, nes krepšinio varžybos buvo. Tada tėtis aš nebesužiūrėdavo, žinai. Mes ten valgom. Tai, o kalėdom valgom žuvies labai daug, ne, tai irgi turbūt šiek tiek ir su religijos. Esat silkės mėgėjas? Ne, nesu, žinokit. Tai va čia yra toks skausmas kūčių mano, nes visi beveik patiekalai turi. Žinokit, aš jūs puikiai suprantu, nes su silke ir aš nedraugauju. Tai puikiai suprantu, bet iš tikrųjų žiūrovai ir mūsų laidose pamatys, mes gaminome labai skanę kūčiams lašišą. Tai lašiša tikrai yra tų alternatyvų, ką pasigaminti kalėdom ir iš kitų žuvų. Lašišą tikrai labai labai mėgstam ir valgom jos daug. Aš nežinau, bet silkė turbūt irgi yra tokia istorinis paveldas, ar ne? Taip, taip. Jau močiutė ar teta, ar dėdė, jeigu nemokėtų kokio nors savo autentiško recepto, tai jau savęs negerbtų. Silkė patalose įvairiausiais būdais. Taip. Gerai, dedam dar truputėlį bulvių. O tai čia vien pirmas sluoksnis, ar čia bus visas sluoksnis? Jau sluoksniuoja, mes uždedam bulvių ir vis pabarstome sūrio, tai ir yra tas sluoksniavimas. Puiku. Dabar mes kaip ir viršų uždengsime šiek tiek sūrį likusiomis bulvėmis ir supilsime tą padažiuką, kuris dar liko keptuvėje. Ir kad sūrių ant viršutinio sluoksnio dabar nebersime tam, kad jisai nepradėtų mums tiesiog svilti bekepant, nes kepame ganėtinai ilgai. Tai čia dar paskutinius lašikus gal, jūs man palaikykit taip. Visada. Va, ir čia Oi, tiesiog... Oi, čia pats jau turbūt ir bėga, ar ne? Jo, pats bėga, tai mes tiesiog paskutinius lašelius irgi išspaudžiam, nes nu visas skonis yra ir prieskoniai ir padažiukė. Va, štai. Taip, ir... Labai gražiai turim štai to. Meno kūrinys. Meno kūrinys. Ar kas fotografuoja? Taip, tai dabar mums tai reikia jį dėti į orkaitę 180 laipsnių, panašiai 40-45 minutės.
tik žiūrovai, atminkite, jeigu jums viršus pradės šiek tiek degti, galima pridengti foliją. Ir sūrį barstome prieš pat iškepimo galą likus 10 minučių. Tai dabar lauksim, kol iškeps. Mūsų apkepas iškepė ir dabar beliko pasiruošti padažiuką. Turim iškepusią vištieną, kuriai primenu naudojame natūralios sudėties vegeta natur prieskonius. Ačiū. Tai duosiu šiek tiek peilį ir reikėtų tokiais nedideliais gabaliukais pasismulkinti. O aš tada per tą laiką pradėsiu maišyti mūsų padažiuką. Tai aš ją nulupu tada, ar ne vištieną? Taip, šiek tiek nulupti ir mažais gabaliukais. O mes pasidėsime keptuvę ir įsidėsime šiek tiek sviesto, kad jisai nelengvai pasileidytų. Štai taip. Ir va. Ar tenka namuose pagelbėti apie to agono pieno tenka, darbo? Tenka, ne tik gruodžio 24, žinot, į virtuvę išeinama. Šiaip, sakyčiau, kad tiesiog aš tą, ką valgydavau Danijos studijų laikotarpiu ir Norvegijoje, kai studijau, tai lašiša, jautina, vištiena, bet tie patiekalai dažniausiai iš jos vienas ir valgau. Nu, žinai, jie nėra patys skaniausi, turbūt, sakyčiau, bet ką matau dabar, aš manau, kad tai yra mano kulinarinis Everestas, turbūt. Ar bandysi galbūt namuose pagaminti? Dabar jau tikrai, dabar jau tikrai. O studijų metais studijavai užsienyje, taip, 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 taip. Tai kaip sekėsi ir toli nuo šeimos gyvenant ir panašiai gaminti? Taip, tai gyvenau Kopenhagoje 3,5 metų ir tas gyvenimas toks buvo labai studentiškas. Eidau kiekvieną rytį į parduotuvę žiūrėti, kurios prekes tuo metu yra su nuolaida, žinai, paskutinės dienos galiojimo prekes. Ir ką gaudavai, tą ir kepdavai. Tai mano buvo populiariausias racionas, turbūt tas patiekalas, tai jautienos faršas, pusiau meksikai. Tai laukdavo, kol pigiausia kaina, žinai, būdavo. Tai vištiena, žinoma, ir turbūt gyvenimo būdas diktuodavo tą, būtent ir tuos patiekalus, nes niekad nebuvo aš toks geras ekspertas, bet vaikystėje atsimenu mėgdavau daryti, valgyti. Kažkaip, aš manau, kad gal net ir tėvai vilties turėjo, kad būsiu kulinaras kažkada, bet dėja. Atsiprašau, jeigu matot, nepavyko. O aš kaip tik žiūriu, kad sviestas, ar ne, pasilydė. Taip. Tai dabar reikėtų įdėti... Oi, vištieną, šiek tiek pamiršau. Pasižiūrėti iš akies, aš dažniausiai kokį tūkštelį miltų. Ir tuomet visas tas procesas yra, kad tai šiek tiek pasikepintų ir pasidarytų tokią košelę. Mes truputį pamaišome su šluotele ir leidžiame truputį pakeisti, tada nebūna žalių miltų, nu, poskonio tokio. Ir tada šiek tiek jau galima bus pienuko įpilti. O mums tos skurelės nereikės, ar ne vištienos? Ne, nebūtina. Nes čia yra tas skaniausia dalis iš jeigu, esmės. Jeigu šeiminikščiai mėgsta, tai galima. Taip, ir taip, mes patruputį, va dar paminėsiu, kad pilame truputį vis pieno ir maišome. Tai toks darbas, jeigu vienas virtuvėje reikia suktis, taip. Jau mėsą reikėtų būti pasiruošus. Aš šiandien tokia krizinė situacija, turiu įvertinti, ar čia viskas gerai? Viskas gerai. Gerai, viskas gerai. Gabaliukais, kadangi į padą žiūrėsim, ten labai siliniuoti, atjaustyti nereikia. Gerai. Štai taip. Ir mes tą pienuką štai taip integruojam. Va. Ir tuomet paskaniname sūrio. Kietuoju sūrio. Bus tokį aromatą. Štai. Tuomet įdėsime šaukštelį grietinės. Taip, ir viską vis maišysime. Toks tirštas padažiukas. Ir kas toliau, kokie bus kiti veiksmai? Galima įdėti iš tikrųjų pipirų ir druskos, bet mes tai įdėsime, turime vegetos prieskonių, natūralios sudėties, čia yra ir pipirų, ir jodotos druskos, ir žolelių, tai mes netgi galime kūrybiškai panaudoti, kadangi bus vištiena, tai galime nedaug kokį arbatinį šaukštelį ir šitų prieskonių panaudoti. Štai taip. Ir viską gerai pamaišyti. Taip. Na ir mes šiek tiek jau turim vištienos, turim. Ar ne? Ir aš paimsiu truputėlį jų tos kaip vištienos. Pavyko, taip, bet viskas gerai, kokie gabaliukai improvizuojam. Yra. Tokius gabaliukus ir sudėsime. Puiku. Ir gali būti stambesni, mažesni, čia kaip jau pasiplėšame, taip ir turime. Bet jau pusiaukelę pasiekėm, tikrai, ar ne? Taip, jau visai pabaiga. Puiku. Štai taip susidedame ir truputėlį dar pamaišome viską. Vieną nuo savęs, taip, kad būtų prisidėta.
tai vyriškai, kadangi jėgos turi, gal gali man pakelti žinoma, tą keptuvę. Ir mes dabar ir viską dabar gražiai galime per vidurį, taip, į vieną gerai vietą, taip gražiai, Lame. Dėl grožio, va, truputį atgal, va, va, ir gražiai viską sudedam per viduriuką. Štai taip, gerai. Puiku. Mes taip gražiai vidurį papuošime. Va, paskirstame ir garbė pabarstyti krapais. Ir dabar mes čia siekiame kulminaciją, ar ne turbūt? Taip, kulminacija šiek tiek žalumynų. Štai taip. Va. Tiesiog nuostabus vaizdas. Galima meno kūrinys, meno kūrinys nemažiau. Tai labai gražiai atrodo ir ant stalo galima dėti. Ir dabar beliko smagiausia dalis – paragauti, kas man gavosi. Tai čia iš tikrųjų labai pjausti, kažko daug nereikia, užtenka tik truputėlį atkabinti. Ir su šaukštu bandyti įdėti. Tai labai paprasta, ar ne? Taip. Inga, tu ragiausi pirma, nes vis tiek didžiąją dalį darbo atlikai, aš tik dėl kompanijos, ar ne? Teisingai. Keliaujam. Dar? Dar. Tikrai dar. Tikrai čia dar. Aš godžiai kažkaip. Va. Nu, paragaujam, ar ne? Paragausim. Ir gerai. Jums tuo taip pat reikės. Va. Palaikom. Va. Oi. Va. Va, kaip nu gerai, bandom? Bandom, žinom. Tai yra kvepia skaniai, tinka ir kaip garnyras, ir taip, taip tiesiog vieną patį valgyti. Sumušam. Sumušam. Aš dar nepagabinau, bet sumušam. Nieko laiko. Štai pupt. Už kalėdas. Už kalėdas. Mm. Ir tie prieskoniai natūralūs duoda taip, taip tokį poskonį malonų. Žodžiu. Žodžiu, didžiuojamės savim dabar, ar ne? Mhm. Puikiai pavyko. Ačiū. Ačiū, kad atvykote į mūsų laidą. Tikiuosi, kad pavyks pasigaminti ir kad bus skanu ir bus tikrai skanios kalėdos. Jeigu pavyko man, tai pavyks visiems tikrai. Tikrai pavyks visiems. Tikrai pavyks visiems. Iki kito karto. Laimingų kalėdų.